Pro kalniškės miško eglę sužeistas mėno plaukia, šautuvų tarsi irklų stumėsi į palaukę. Iš kalniškės miško beržo sula jau seniai nebėga, o jei kada nors ir kapsi, parko nuosėdos lieka. Kalniškės miško pavėsi jau gegužį parausta bruknis, ir moterys vaikšto tarp kraujo lašų juodom pakavonių sukniom. It kalniškės miško pušys, tos moterys liūdnos ir gražios, į savo tėvynę kaip seserys dvynės iš akių ir likimo panašios. Dėl... Dėl dangaus arba žemės pėdos negailėkim širdžių ir galvų. Nei vakar, nei visados negailėkim širdžių ir galvų. Nei vakar, nei visados. Pro kalniškės miško eglę sužeistas mėno plaukia, šautuvų tarsi irklų stumėsi į palaukę. Iš kalniškės miško beržo sula jau seniai nebėga, o jei kada nors ir kapsi, parako nuosėdos lieka. Nuo kalniškės miško medžių atsimušę šūvių aidu grįžta į mūsų atmintį daug laisvės vardų ir veidų. Ir klausia, ar kalniškės medžios medienos daugiau ar švino, neklauskite, net ir pats viešpats šito deja nežino. Dėl kalniškės miško kalvų, dėl dangaus arba žemės pėdos negailėkim širdžių ir galvų. Nei vakar, nei visados. Dėl kalniškės miško kalvų, dėl dangaus arba žemės pėdos, dėl tėviškės pasakų grožio, dėl ištarto motinų žodžio, dėl žydinčios tėvo lazdos, negailėkim savęs niekados, niekados. Ėjo link Lietuvos, čia pasibaigdavo jų visi žygiai, nors demarklinė ėjo Merkiu, ten yra, čia buvo tokia neutrali zona. Ir šitoj vietoj arba lenkai persirengė civiliais, puldinėjo lietuvius, arba lietuviai mesti iš karo akademijos persirengė civiliais, čia suvykdavo mūšiai. Viso tokios vietos čia nėra laidojimo vieta, čia yra jo žuvimo vieta. Tiksliau, jis čia buvo mirtinai sužeistas, išvežtas į Alytų į ligoninę, kuris mirė ir palaidotas Marijampolėj. Labai įdomi čia biškiai į šoną, kad pralinksmint jūs, kada buvo šimtmetį šito atkuriamojo Seimo, jo kapo ieškojo Marijampolėje karių kapuose. Ir ten jis sakė, išvaikščiojom visur ir neradom. Buvo įdomiausia tas, kad visi kaip kapeliai yra Lietuvos karių, tai būtent Malinauskas buvo palaidotas po pagrindinių paminklų, angelų ateitininkų pastatytų, ir jo kapo, kadangi pagrindiniai vietoje nerado tie dabartiniai, kurie ieškojo, tai vat pasijuokė tiesiog. Gražiausi mūsų vakarai, gražiausios mūsų dienos, išėjo
į miškus dorai. Arčiau tiesos ir dievų, tylom išėjo be kalbų. Nuo lauko, nuo atolo, žaliu keliu taku traku, iš gryčių, pirkių ir trobų, ir net mokyklos suolo. Po kario miestelių gimnazistai nusibraukė nuo veido svetimo melo grimą. Į dar baltas rankas vietoj lengvo plunksnakočio ėjimą, sunku šaut.